Senas žiedas, naujas žiedas. Taigi turime čia tokį turbininį roverį. Dabar čia su boost kontroleriu yra biški kosmosai tokie, už tai, kad čia yra turbina neoriginali, čia hibridinė. Visgi tas yra 0,4 gal baro, kažkas tokio. O šitą mašiną originaliai 0,8. Ir čia uždėtas boost kontroleris, bet jisai čia nepilnas yra, dar komplekte turi būti daugiau ir šiaip jisai įbėjinis papigiauskas, kuris ne pačiam geriausiam veikimo principė, žodžiu, nu, neapskaičiuota normaliai. Ir pradeda nuo to, kad jisai blogai pajungtas, trūksta vienos dalies. Vienas žodžiu, tai bandysim padaryti paprastą primityvų dalyką, kadangi su mašina bus važinėjama ten tiesiog, nu, tokia turi būtinai patikima viską. Tai padarysim paprastai tokį boost kontrolerį, kurio dar nelabai kas matė turbūt, nu, bent jau per mano video. Ir žodžiu, labai primityvus. Tiesiog, jeigu mes tiesiog įsijungiam, tada būna 0,4 barų. Jeigu mes tarp šlangutės tos tiesioginės įdedam šitą, su šitu tiesiog kabančiu, tai jau mes turim didesnį slėgį. Ir kuo mes trumpinam šitą šlangutę, to slėgis kyla. Tiesiog nukerpam, kiek tinka mums slėgis, nukerpam tiek, paliekam ir viskas, mums visą gyvenimą tiek pūs turbina. Tai mes dabar mesim šitą lauk. Šlangutę gal reikia uždėti kitą, nes čia, žodžiu, taip belė sudėta, tvarkingai reikia, kad paskui nereiktų keis, nes jeigu mes, pavyzdžiui, perkeliam kitoj vietoj šitą, iš karto jau slėgis mūsų pasikeičia, užpučiamas, nes, nu, žodžiu, čia tokia fizika, čia jisai kiek praleidžia slėgio į lauką, o kiek patenka į vaizdgeitą ir už tai jisai gaunasi vėliau atsidaro. Nu, vien žodžiu, principas toksai įdomus, paprastas ir efektyvus. Ir pritaikoma senesnėse mašinose arba kur kažkas darytas, specialiai perdaryta, tai dažniausiai kur būna nuo slėgio valdoma turbina, tu prasme. Nes daugeliui, tiksliau visose naujesnėse mašinose, tai valdau senai nuo vakumo, tai jau ten kompas turi valdyti, jau mechaniškai nepadarysi. Taigi kol kas progresas nekoks, bandysim daryti kitai biškelį. Na ir pažiūrėkim, ką turim dabar. Stabilų slėgį, ne? Taigi dar kitaip pajunginėjom, logiškai pamastėm ir pavyko išgauti iš to vieno trišakiuko daugiau naudos. Nes pirmais ten, žodžiu, labai mažai ką įtakojo, kadangi, nu, žodžiu, ten ilga šlanga, ten trumpa šlanga. Visokių nesąmonių yra tokių, kad viskas įtakoja šito modo, būtent čia atžvilgiu. Taip kad dabar veikia. Ir nežinau, gal ir čia viskas gerai, gal užtenka. Sakyčiau, gold spotą paliksim. Tai va, kaip čia viskas atrodo. Ir kokia išvada padariau, tai kad šita kuo trumpesnė turi būti ši žarnelė, kad kuo tiksliau slėgis nusistatytų, ta prasme, ne, kad nebūtų, kad užkyla per aukštai, paskui nukrenta kažkas panašaus. Tai šiek tiek geriau kuo trumpesnė. O šita žarnelė, kuria eina į siurbimo kolektorių, tai jinai kuo ilgesnė, tuo sukelia didesnį slėgį papildomai. Taip sakant, tuo kyla slėgis. Tai žodžiu, čia taip uždėjom, iš lempos dvi sujungim, gavosi pats tas, tai pats storis irgi skiriasi, kuo storesnė, tuo mažiau kyla slėgis, nes gaunasi čia išleidžia oro tiek pat, o čia kuo ilgesnė žarnelė, tuo sunkiau tas oras praeina, kuo jis sunkiau praeina, tuo jau mažiau praeina ir iš čia vis tiek išeina per tą skylutę, bet kokiu atveju vienodai. Tai kuo ilgesnė žarnelė, tuo sunkiau ateina oras, tuo mažiau jau praeina, bet čia išeina tiek pat ir gaunasi įveisgai tą mažiau ateina vis tiek. Mažiau, daugiau, daugiau, mažiau. Thank you.
reikia padaryti tokią kaip apžvalgėlę, kaip mito suskaldymą, sudaužymą, kad viskas būtų aišku. Tai viena žodžiu, kaip yra su LED lemputėm, kurios dedasi, nu, ta prasme, vietoj normalios lemputės, kaip kad ksenonus anksčiau dėdavom, tai tipo dabar jau LED norėtų kažkas dėti, bet šiaip jau žodžiu Lietuvoje yra uždrausta bet koks kitas šviesos šaltinis negu numatytas gamintojo. Tai žodžiu, bet kokiu atveju šiaip jau atkrenta tas legalumas, bet paprasme, aš dabar į ką atkreipiu dėmesį, tai šviesos sklaidimas. Esmė, kad paprasta lemputė, tai va čia yra H4, tai sakykime tokia sudėtingesnė biškiai, kai nori LED padaryti, kad jinai normaliai veiktų. Bet esmė, kad kaip matom, yra siūlelis, tas siūlelis užsižiebė, tai čia yra trumpų šviesų va šitas va, o apatinis yra ilgų šviesų. Tai vienu žodžiu trumpų šviesų, tai jisai tas dangtelis, nu šitas žodžiu, jisai neleidžia prasiskverbti šviesai į kitą pusę ir gaunasi, kad šviečia tik tai žemyn. Ta šviesa, nu, žodžiu, ne tai, kad žemyn, bet kaip stovi ta lemputė, tik tai viena kryptim. Ir tada reflektorius mūsų išsklaido šviesą taip, kad aukštyn nešviestų daugiau nieko. O kai ilgas įjungiam, jungiam šitą, jisai apskritai aplinkui visur šviečia. Ir tada gaunasi reflektorius taip, nu, tą visą, žinau, išsklaidumą šviesą, žodžiu, pasklaido ir po visą lempą ir gaunasi ilgos tolis šviečia. Tai šiuo atveju dabar mes turim, žodžiu, du variantus, vienas čia. Vienas kitas euros kainavo, žodžiu, šita ir jinai yra lieva, papigiai žodžiu, pati pigiausia, kur tipo čia pakaitalas yra. Tai šitas aš nulį vilčių duodu šitai ir žodžiu, šiaip tik tai, vat, kad esmė, kad šiaip jums parodyti irgi, kad su tokia lemputė niekada nepakeis jinai tos halogeninės paprastos. Nes, žodžiu, čia yra pigus mėšalas, tu labiau čia H4, jinai tik vienos padėties, tik tai nesvarbu, ar jungsim ilgas ar trumpas, vis tiek degs lygiai taip pat viskas. Čia prieki, iš priekio trys ledai, kas yra nesąmonė visiška, iš šonų čia tų ledų pridėta irgi, bet jie irgi yra silpni. Nu, čia, žodžiu, aš sakau savo dabar teorijas, paskui žiūrėsim, kaip bus iš tikrųjų, bet garantuoju, kad su šitu nieko gero nebus. Ir toliau prieinam prie jau ale rimto reikalo, kuris turi imituoti normalią lemputę, tiksliau pakeisti. Tai vat kaip matome, kaip ir čia bandyta yra imituoti. Tai viršui, kur tai yra trumpų šviesų, jinai taip aukščiau vat yra. Tai žiūrint ant šitos, gaunasi matot šitą žemiau, šitį daug aukščiau. Tai vat šitį aukščiau yra čia trumpų šviesų ir sklaidau tą šviesą irgi vat taip į nugarą neskleis šitį. Gaunasi, kai jungiam trumpas, tai tik tai šitį du dega. Sklaido šviesą. Taip žodžiu. Ir tada gaunasi, nu, negaunu į nugarą ir turėtų, ale, pagal idėją, gauti spindulys ir švies normaliai. Bet kaip iš tikrųjų yra, tai manau, kad taip nebus. Ar geriausiu atveju reiks pereguliuoti rampas, nes, ta prasme, tas, kaip matot, šviesa, iš to siūlelio konkrečiai, nuo pačio jo sklinda, pats centre šitos lemputės. Šviesa sklinda visas stiprumas jos. O ši čia, tai tikrai ne centre, gaunasi išneštai yra ir du šaltiniai, ir ta šviesa visai iš kitur gaunasi, ir esmė, kad reflektorius tada visai kitaip atspindi tą šviesą, ir gaunasi, kad visi taško, tas spindulys nėra spinduliu, visus akinam, o kelių nematom. Tai va čia toks yra dažniausias variantas. Čia reikia daug apskaičiavimų padaryti, kad kažkas veiktų. Tai nežinau, ar čia daug įdėta, bet esmė, kad, nu, irgi čia ne kosmosą, nekinau už to lemputį. Komplektas čia tiksliau dvi lemputį statai vieną, tik taip ir kaunę, žinau, kad ten tik dėl vaizdų. Nu, tai va, tai čia gaunasi trumpos, tada ilgas jungiam, jis jungia dar šitą papildomai ir turėtų imituoti, kad visą jau tą sklaidą normaliai švies. Tai bandysim įdėti ir pažiūrėti, kas čia gaunasi, kaip atrodo viskas. Čia dar ventiliatorius yra įdėtas, kuris labai turėtų tarnauti ilgai, man atrodo, jisai nusproksta ir tada perdega lemputį šitą, nu, žodžiu, sudega ledai, nes čia jie kaitros biškiai išskleidžia, kadangi yra jau galingi, nu, bent jau turėtų būti pagal visą šitą čia dalyką. Dieną pabandysim ant sienos, vis tiek kažkoks tai spindulys matosi. Kaip matot, ten, na, išėmiau lemputę. Taip pažiūrėsim, kaip atrodo spindulys va taip dieną, paskui naktį ant kelių užvažiavę ten, kaip sklaido tą šviesą. O dabar pajungsim tiesiog, pažiūrėsim šiaip, kaip ten atrodo išėjimus lemputę, kaip sklaido tą šviesą. Nu, nesklaido, kaip šviečia, koks
gražumas vyksta čia. Dar galime matyti, kad šitų lempučių yra tokios visokios funkcijos. Labai mažas dydis. Nu, tikrai, kad tas balvoniškas radiatorius nieko neprideda dydžio, visai nedidelis. Plug and play, labai gerai. Pažiūrėsim, ar taip ir bus. Kažkas dar pagerinta žodžiu. Cooling. Ta prasme, aušinimas, o radiacijos ženklas uždėtas. Vandenį atsparus. Nu, tas ventiliatorius, aš manau, kad nelabai turėtų būti vandenį atsparus, bet šita funkcija, kai jisai lauke stovi, tai labai yra reikalinga iš tikrųjų. Stiprus šviesos šaltinis ir AI čia yra, supranti, intelligent, nu žodžiu, su dirbtiniu intelektu šitos lemputės yra, taip kad reiks jom nejuokauti.